1000 elektriniečių lankosi Kareivonyse ir mes turime čia daug mūsų bendruomenės narių ir norime pakalbėti apie šitą kraštą, todėl kad iš tikrųjų Elektrėnų savivaldybės valdžia šitam kraštui skiria labai mažai dėmesio ir čia yra daugybė problemų susijusių su pačiais namais, su trūpančiom sienom, stogais, užpiltais rūsiais ir apskritai kitos infrastruktūrinės bėdos, kurias reikėtų spręsti. Aišku, 1000 elektriniečių, kaip ir visada sako, kad atėjus laikui, kai turėsim mes sprendimo teisę, 1000 elektriniečių tikrai skirs daug dėmesio ir mes tokiose gyvenvietėse spręsim visas tas problemas kartu su mūsų nariais, kurios yra išviešintos ir įvardintos. Taip pat pabrėšiu, kad visada viskas turi dvi medalio pusės. Tai reiškia, per daugybę metų Elektrėnų savivaldybės valdžia, kad ir Kareivonyse, visada sprendžia problemą taip, kad yra viena medalio pusė. Nieko čia netrūksta pinigų, nereikia daryti ir jūs pakentėkit, pabūkit ir kada nors padarysim ar prieš rinkimus padarysim. O 1000 elektriniečių sako, ne, palaukit, mes turim 70 milijonų eurų beveik biudžetą Elektrėnų savivaldybės metinį ir spręskime tos klausimus, mes juos rodom, mes juos iškeliam ir išviešinam. Tai mūsų tikslas yra ir misija išspręsti tas problemas čia ir dabar, skirti tam reikiamą dėmesį, skirti lėšas ir atkreipti dėmesį. Todėl 1000 elektriniečių tikrai toliau viešins, tą darys ir jeigu Elektrėnų savivaldybės valdžia nesugeba išspręsti tam tikrų dalykų, be abejo mes savo laiku, kai bus rinkimai, ateisime ir pakeisime daugybę dalykų. O dabar galim eit pasižiūrėti truputį po Kareivonis ir kągi mes čia pamatysime. Einam pasižiūrėsim į vieną iš namų. Kažkada man žmogus rodė, ten buvo viskas užpilta. Jūs matot, vienas įėjimas, šalia kitas įėjimas. Einam pažiūrėsim čia. Nežinau, dabar taip užėjau, pasižiūrėjau, čia gal koks avarinis išėjimas, galima eit pasižiūrėti trumpai. Nu jo, čia. Čia nežinau, valdiška, nevaldiška, bet čia toks vaizdelis. Gal mes toliau ir neeisim. O dabar mes noriu visada parodyti tai valdžios pozicija, kokia yra valdžios reakcija į keliamus klausimus ir sprendžiamas problemas. Jų atsakymas labai paprastas. Aš pozityvi, tai reiškia, jie ieško žmonių ir valdžios mylėtojai skleidžia tokią, kad neklausykite čia, viskas čia yra gerai, jūs čia gerai gyvenat, būna ir blogiau, aš pats mačiau užsienį ir taip toliau, kažkada mes jums padarysim. Svarbiausia, kad klausimų kėlimas ir norimas savo krašto situacijos pakeitimas, tai yra negatyvas, o jų politikai tokie, viskas sprendžiama taip. Aš pozityvi, tai reiškia tik pozityvas iš jų pusės. Čia, beje, šita klaida plakate padaryta tikslingai. Tai, turi parodyti jums jų skleidžiamos propagandos absurdiškumą ir kai jūs sutiksite žmogų su jų lūpose įdėta propaganda, kad ko tu čia skundėsi, ko tu čia tą, jūs galite pasakyti, aš nesiskundžiu, aš paprasčiausiai keliu klausimą, nes noriu, kad mano aplinka pasikeistų, nes aš matau akivaizdžią problemą, o tu būk pozityvi, imk plakatą ir vaikščiok po Elektrėnus. Aš pozityvi. Tai mes tokią propagandą valdžios sulankstam, padedam į šoną ir sakome, yra kita medalio pusė, mes keliam klausimus, mes norim, kad mūsų aplinka keistusi, mes norim, kad mūsų anūkai ir vaikai turėtų ateitį ir turėtų perspektyvas gyventi kitaip. Tuo labiau, kad mes mokam mokesčius ir pakankamai turim biudžetą ir sąlygas tą padaryti. Ką, Kareivonis, susimatysime ir tikimės, kad pokyčiai ateis ir iki jūsų. Iki.